Pirmasis skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus pirmo laiško korintiečiams. Broliai, aš aiškinu jums evangeliją, kurią esu jums paskelbęs, kurią priėmėte, kurioje stovite ir kurią pasieksite išganimą, jeigu jos laikotės taip, kaip esu jums paskelbęs. Kitaip būtumėte veltui įtikėję. Pirmiausia, aš jums perdaviau, ką esu gavęs. Būtent Kristus numirė už mūsų nuodėmes, kaip skelbė raštai. Jis buvo palaidotas ir buvo prikeltas trečiąją dieną, kaip skelbė raštai. Jis pasirodė Kefui, paskui dvylikai apaštalų. Vėliau jis pasirodė iš karto daugiau nei 500 brolių, kurių daugumas tebe gyvena iki šioliai, o kai kurie yra užmigę. Po to jis pasirodė Jokūbui, paskui visiems apaštalams, o visų paskiausiai, lyg nelaikų gimusiam, jis pasirodė ir man. Tai Dievo žodis. Hey.
Filipai, kas yra matęs mane, yra matęs tėvą. Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Joną. Anuo metu Jėzus tarė Tomui: aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Jeigu pažinote mane, tai pažinsite ir mano tėvą. Jau dabar jį pažįstate ir esate matę. Pilypas jam sako: Viešpatie, parodyk tėvą ir bus mums gana. Jėzus tarė: jau tiek laiko esu su jumis ir tu, Pilypai, vis dar manęs nepažįsti. Kas yra matęs mane, yra matęs tėvą. Tad kaip tu gali sakyti: parodyk mums tėvą? Nejau tu netiki, kad aš esu tėve ir tėvas yra manyje? Žodžius, kuriuos jums kalbu, ne iš savęs kalbu. Manyje esantis tėvas daro savuosius darbus. Tikėkite manimi, kad aš esu tėve ir tėvas manyje. Tikėkite bent dėl pačių darbų. Iš tiesų sakau jums, kas mane tiki, darys darbus, kuriuos aš darau, ir dar už juos didesnius, nes aš keliauju pas tėvą. Ir ko tik prašysite dėl mano vardo, aš padarysiu, kad tėvas būtų pašlovintas sūnuje. Ko tik prašysite manęs dėl mano vardo, aš padarysiu. Girdėjote Viešpaties žodį. Mėly broliai ir seserys, ką tik girdėtoje Evangelijos ištraukoje buvo įgarsintas daugelio žmonių širdyse, mintyse kylantis sakinys: parodyk mums tėvą. Apaštalas Pilypas pasakė daugelio žmonių, daugelio tikinčių ir netikinčių, abejojančių žmonių troškimą: parodyk, kurgi yra tas Dievas, arba kaip prie to Dievo tėvo nukeliauti, kaip jį patirti, kur jis yra. Turbūt
mes beveik kiekvienas ir jaunesni, ir vyresni esam susidūrę su kitų žmonių išsakytų šitų klausimų. O kurgi yra tas Dievas? Jei Dievas būtų, tikriausiai nebūtų nei kančios, nei blogio, nei nuodėmės. Kur tas Dievas? Parodyk man jį. Kaip tu nupasakosi, kur yra tas Dievas? Ir mes tada susiduriam su savo bejėgyste. Mes pristingam ir žodžių, ir pavyzdžių, kad galėtume parodyti, o kur tas Dievas ir kodėl jisai čia pat, o jau pat nesustabdo blogio ir neišpildo visų gražiausių mūsų svajonių. Ir Jėzus štai atsako, kad yra jis tas, kuris veda pas tėvą. Kitaip sakant, skaitydami evangelijose apie Jėzų, jo istoriją, mes priartėjam prie paties Dievo tėvo. Jėzus labiausiai priartina mus prie tėvo. Dėl to mes jį ir garbinam švenčiausiam sakramente, nes jis ten pasiliko, dėl to ir pabučiuojam jo žodį, dėl to ir skaitom evangeliją stovėdami, nes tai yra ypatingas paties Jėzaus žodis, o ten, kur Jėzus, ten yra ir tėvas, ir dvasia, nes Jėzus yra tėvo siųstasis mums gelbėti, mūsų paguosti, mūsų ieškoti. Jis yra tas, kuris niekuomet mūsų neišsigina, nes jis už mus atidavė savo gyvybę. Ir taip svarbu mums Jėzaus rankos laikytis, jo žodį suprasti, kartoti ir pagal jį gyventi, nes tik šitaip mes iš tiesų priartėjam prie tėvo, prie dangaus Dievo. Šitaip mes žmonės per Dievą ir žmogų Jėzų artėjam prie visų tėvų. Ir kito kelio nėra, arba kiti keliai yra aplinkeliai, kiti keliai yra labai rizikingi keliauti pas tėvą, pas Dievą. Ir laimingi jūs jauni žmonės, kad nuo jaunų dienų atradot Jėzų. Atradot Jėzų kaip gelbėtoją, kaip Dievą. Ir kad jūs bažnyčioj surandat savo vietą. Ir kad ištveriat visas pamaldas, visus nepatogumus bažnyčioj. Tikrai jūs turi didelę Dievo dovaną, kurios neturi daug kas, ne tik jūsų bendraamžių, bet ir apskritai žmonių šitam pasaulyje. Ta dovana gal užkasta. Ir ta dovana paslėpta tikėjimo dovana ir daugam ji galbūt tik tai paskutinė šio gyvenimo valanda sušvis kaip didžiausias lobis. Bet laimingi jūs, kurie ją turit. Aišku, kaip Blezas Paskalis, toks mąstytojas yra pasakęs, kad kiekvienam tikinčiam žmogui gresia netikėjimas, kaip ir bet kuriam netikinčiam gresia kas tikėjimas. Taip sakant, Viešpats gali pasigauti bet kurį tą netikintį žmogų, bet kurią gyvenimo akimirką, einant į gatvę, ar dirbantį, ar dar kažką darantį, ir tas tikėjimas, žinot, praskels net kiečiausią širdį. Ir jis pasakys, vau, Dievas tikrai yra, tikrai kažkas turi būti. Ir mes, kurie kartais atrodo ir bažnyčią lankom, ir meldžiamės, ir komuniją priimam, ir Dievo žodį skaitom, o žiūrėk, kažkoks abejingumas, drungnumas, taip užkloja kaip sniegas žiemą ir kažkur tas tikėjimas giliai. Ir žiūrėk, kitas žmogus ir nutolsta, ir atšala, kaip sako, nuo Dievo. Taip kad budėkim su šita tikėjimo dovana, kad išsipildytų taip pat Evangelijoje girdėti žodžiai. Ko tik prašysit, mano vardu tėvas jums duos, a jaučiat jėgą. Kokį pažadą Dievas duoda, ko tik prašysit, Dievas duotų. Žinot, kartais pagalvoju, kad gerai, kad Dievas ne visada išklauso, nes mes prašom nežinia ko. Ir prašom to ir ano, o kartais gal ir per daug prašom, arba labai savanaudiškai prašom. Dievas iš tiesų išklauso mūsų giliausius širdies troškimus, ko mes giliai savo širdį trokštam. To Viešpats išklauso, o tie tokie paviršutiniški troškimai, sėkmės ar sveikatos kartais net, kartais Dievo būna atidedami. Reikia tau truputį nesėkmės paragauti, reikia kartais galbūt ir ligos paragauti, kad
ir nuolankesnis taptum, ir kitą pastebėtum, bet vis tiek tas pažadas galioja, ko tik prašys, o ko Viešpatie prašyti tavęs. Va šitą svarstyti taip svarbu mums visiems jauniems ir pagyvenusiems, ko iš tikrųjų iš Dievo prašyti. Ko prašyti? Niekada neapsiriksim, jei prašysim šventosios dvasios sau ir savo artimiesiems. Netrukus švęsim motinos dieną, 1 gegužės mėnesio sekmadienį, tai žino dažna močiutė, mama savo vaikams ir prašo šventosios dvasios. Daugybė tokių mamų teko sutikti, sako, nežinau, kur tie mano vaikai, po platų pasaulį pasklidę. Kada paskambina, kada nepaskambina, labai retai parvažiuoja, bet sako, prašau dvasio šventos. Siūsk jiems šventąją dvasią, atrodo, svarbiausio dalyko prašo. Tai ir jūs niekad neapsiriksit, nes Dievo dvasia yra dovanų dalintoja. Jinai ves jūs ir tikėjimo keliu, ir apdovanos meilės pilnatve, nes jį yra meilės ryšys. Niekada neapsiriksit prašydami šventosios dvasios, tai bus tiesiai į Dievo širdį. Ir pamatysit, kad Viešpats jums suteiks ne tai, ko ir prašyti nedrįstate. Viešpatie, duok mums tvirtą tikėjimą, kokį turėjo apaštalai, kad ir abejodami, bet vis tiek Jėzų rinkosi ir už jį galiausiai savo gyvybę atidavė. Taip ir mums padėk Viešpatie neišsiginti tavęs, bet skirti savo jėgas, savo energiją, jaunystę, savo žinias didesniai tavo garbei. Amen.